Un cittadino lituano arrestato a fine dicembre al confine tra Lituania e Bielorussia è morto in un carcere bielorusso. Le autorità lituane hanno appreso del decesso solo dopo ripetuti tentativi di contattare il detenuto. Buvo daug kartų prašyta, kreiptasi dėl susitikimo, kadangi jo negavom, parašėm dar vieną notą. Ir kaip atsakymą į šitą notą gavom skambutį iš Baltarusijos institucijų, kad susitikimo organizuoti nepavyks, kadangi Lietuvos pilietis yra miręs. Sorprese e indignate per la morte del cittadino, le autorità lituane chiedono spiegazioni alle loro controparti bielorusse. Šiandien gavom notą iš Baltarusijos užsienio reikalų ministerijos, kurioje yra patvirtinamas Lietuvos piliečio mirties faktas ir data. Tačiau kol kas daugiau jokios kitos informacijos nesam gavę, todėl yra dar kartą paprašyta pateikti visą informaciją apie šito įvykio aplinkybės. Kokios priežastys yra mirties, kodėl taip įvyko, ar jam buvo suteikta medicininė pagalba, kodėl taip ilgai nebuvo leista susitikti konsului su Lietuvos piliečiu. Secondo l'ambasciatrice lituana, molti cittadini sono detenuti in Bielorussia e nella maggior parte dei casi le autorità vengono informate dai parenti che ne hanno perso le tracce.